Ne? Bus vakaruškos. Ateina muzikantas. And now, are you ready for your Portland Trail Blazers? The game, Arvydas has settled in southwest Portland, where he and his wife Ingrida live during the season. Jūs informavo Sabas. Labas. Čau. Kambaricko. O, ir aš pakliuvau. Tai labas vakar. Pažiūrėkit čia, pamojuokit. Mamytei pamojuokit. O. Ką nors pažiūrėti. Paskiau pažiūrėsim, kai nusimaudysim, gerai? Taip, kaip nusimaudysim, tada pažiūrėsim, kokie mes seniai šalčiai. Nu, padarom seniai šalčiai. Ei ten, žiūrėk, tu vokiu. Kas gal skauda? Kraujas bėga iš plaukų. Parodė, kas tau. Kažkas tai ypatingo. Arvydas gimė normalus, biski gal didesnis buvo, 4 kg 100 gimė. Vaikystėje buvo labai jau judrus, be galo. Paskui jau aš nežinau, kiek jam buvo, kokie 2-3 metai. Mes gyvenom 5. aukšte bute. Tai žiūriu, kad dingsta iš virtuvės, tai puodelis, tai lėkštutė, tai dar kas nors. Pradėjom stebėti, kame reikas. Jis pro virtuvės langą ir meta į apačią ant stogelio, jam smagu, kad dūšta. Tai paskui tėvelis vienas į kitą taikė su diržiuku per užpakaliuką ir pasibaigė mėtymai. Tai gal čia buvo pirmieji į krepšį mėtymai, nežinau kaip pasakyti. Paskiau sesuo gimė, tai žinai, sesutė jau ten tėvo supranti dukra. Žemės neliesdavo, kai vaikščiodavo, žinai. O man jau tam viską, žinai, kliūdavo. Mokėsi muzikos, būk tai čia šitas žiūrėjo čia muzikos mokytojas, kad, sako, ranka tokia didelė, gali ločeris būti, sako, čia tas su akordeonistas. Tai jis čia pas tos muzikos mokytojus ir groja ten ką jis, ir dabar gal dar moka tos pačius ten ką nors. Bet nelabai sūpuoja, daugiau pavasarį, tai jis ten tai varlės gauda, tai ką išeisti, neina, jis ten sūpu. Būdavo ten, 5. aukšte gyvenom, balkonas į kiemo pusę kiemė, žinai, žaidžiam futbolą. Aš kokioje 2 klasėje buvau. Ir vakarė, žinai, kaip būna pats gitas, nes ateina vyresnių biškai, žinai, tai vis tiek su vyresniais savo futbolas ten ant vartų, tai ten, žinai, pats tas gazas, žinai. Ir aišku, jau tėvui namuojasi, žinai, balkonė stovi, žinai, cigaretė rūko, ten Arvydai namo, žinai. Pasižiūrė, dar cigaretės daug, žinai, žaidži, žinai. Jau namo, dar tik pusę žaidži. Ir paskiau, Arvydai namo, matau. Metė, tai iš 5. aukšto žemyną, aš bliam, žinai, į mokyklą. Ten, kaip sakyti, mokyklos pusė, žinai. Paskiau dasyvė, žinai. Namo parsiveda. Perleidžia išilgai. Jis pertraukia išilgai. Viskas aišku. Pirmas treneris, kaip šitas Ruso, šitas užsikirta man tas
Treneris Fedorovas. Nuvykęs į 34 vidurinę mokyklą radau gana imlų, greitą, lankstų, minkštą, kaip sakoma, krepšinio tokia terminologija, berniuką. Tai buvo Arvydas Sabonis. Iš pradžių nepatiko, aišku, žinai, nes reikėdavo važiuoti toli biškį, kaip sakyt, į kitą mokyklą sportuoti vakarais. Bet ten kelis kartus vis ateidavo, vis treneris žaisti tėvais kalbėdavo, kad reikia ir taip, sakyt, įtikino turbūt, nežinau, pradėjo patikti. Kartą sakė, kad nelabai čia kas iš jo bus, bet aš jau prašiau, sakau, tegu būna, kad po gatves nevaikščiotų, sakau, vaikas, žinai, toks judrus, tai sakau, paskui abudu dirbam, tai labai greitai gali prilipti koks nors. Pradėjau nuo to laiko pas mane treniruotės nuo 94 metų. Kaip, ar buvo imlus, ar viską iš karto suprasdavo, visus aiškinimus, ką jūs parodydavote? Galima būtų jį pavadinti baltų negru, ant tiek jis yra minkštas ir tuo pačiu metu stiprus fiziškai, plačių galūnių. Čia jau turbūt jau prosinėlio palikimas, kaip sakant. Vaikas buvo tikrai labai imlus, koordinacija labai gera. Augtis pradėjo kažkur tarp 8-9 klasės, pagrindinės jo augimas buvo, nes jaunučio amžiuje jis buvo tik tai 2-metrinis. Du metrai 13 centimetrų. Paskui, kai čia pasidarė jau sportininkas, dar vaikas, jau 15 metų jau pradėjo garsėti jau šiek tiek. Tokiam vaikui garsenybę darytis, tai irgi reikia išlaikyti jį. Ant tam tikro tokio atstumo reikia laikyti jį, bet jeigu jo nelaikysi, tai irgi niekas neišeis. Jų funkcijas kokios? Mest, apeit, tu neturi duoti mest, neturi duoti praeit. Treneris Vladas Garastas. O kitą tas užeina. Tu gali, daleiskim, sakysim, daugiau saugot šitą vidinę pusę, ten tu užeisi pasitiksi. Gali praeis ir išpasuoja. Taip, viskas. O mes galim dar biškį paurinėti kamuolį. A tu ne, ten gausi kamuolį krašte. Kirsti. O! Pradėjau Žalgirį treniruoti 79 metais. Pas mus vidurio puolėjais buvo Lavritėnas ir Čivilis. Visi jauni buvo dar šitie vyrukai. Tačiau trūko kai ko. Ir maždaug po metų, tada Žalgiris užėmė antrą vietą čempionate, labai buvo didelis dėmesys atkreiptas į vidurio puolėjo paieškas. Net nereikėjo kažkur tai toli ieškoti, kadangi jaunimo rinktinė, tiksliau pasakius, gal kadėtus treniravo Modestas Paulauskas. Tai pirmiausia, aš su juo turėjau pokalbį, kaip čia Arvydas. Sako, nieko, daug žadantis, vertas dėmesio. Ir pasiūgis buvo tada 2,9 centimetrai. Nebuvo ypatingai jau stambus ar kaip, lieknas jaunuolis. Ir kada jis turėjo maždaug, neturėjo 17 metų, 16,5, buvo pakviestas į Žalgirį. Atėjo, žinai, Garastas su Žukausku ir aprangą atnešė, tai prieš veidrodį stovėjau ilgai, aš ten visai, žinai, apsireikęs, maidausi. Labai didelis džiaugsmas buvo, žinai. 81 metai man iš tikrųjų yra džiugiausi gyvenimo metai. Tiesiog ir sunku išvardinti visas džiugias tas akimirkas. Aš pradėjau žaisti Kauno Žalgirio meistrų komandoje. Už Žalgirį esu sužaidęs nemažą rungtynių, bet pagrindinės kovos manęs laukia ateityje. 82 metais svajoju sėkmingai baigti 5. vidurinę mokyklą. Ir žinoma, labai norėčiau, kad 1982 metais Kauno Žalgiris šalies čempionate iškovotų medalių. Arvydai, aišku, buvo nelengva. Reikėjo žaisti su tokiais vidurio puolėjais kaip Kačenka, Belostienas ir kitos komandos turėjo labai galingus centrus. Ir sakyčiau, kad jis vienu momentu turėjo labai nepaprastą didelį žaidybinį krūvį.
Jis žaidė už Kauno Žalgirį, žaidė už Tarybų Sąjungos rinktinę, žaidė už Tarybų Sąjungos jaunimo rinktinę ir dar žaidė už Lietuvos jaunimo rinktinę. Vienu momentu 4 komandose net reikėjo dalyvauti. Pirmiausia, kartu su jaunių sąjungos komandos nariais džiaugiamės, kad Suomijoje iškovojame teisę dalyvauti finalinėse Europos pirmenybėse Graikijoje. Ir rugpjūčio mėnesį mums buvo įteikti aukso medaliai. Be to, man buvo įteikta ši taurė geriausiam finalinių varžybų žaidėjai. Tikriausiai visi Respublikos krepšinio gerbėjai prisimena šią vasarą, kur Tarybų Lietuvoje vyko sąjunginė moksleivių spartakiada. Šioje spartakiadoje Lietuvos krepšinio komanda iškovojo čempiono vardą. Nugalėtojais tapome ir Taline, kur aš jau atstovavau už jaunimo rinktinę. Čia vyko tarptautinis turnyras Družba. Respublikos vaikinų rinktinė šalies jaunimo žaidynių nugalėtoja. Kamuolį perima jaunieji. 82 metais jis turėdamas 18 metų tapo pasaulio čempionu. Iš Kolumbijoje vykusių pasaulio krepšinio pirmenybių į Kauną atkeliavo net 3 aukso medaliai. Juos parsivežė Sergejus Jovaiša, Voldemaras Chomičius, Arvydas Sabonis. Didelis džiaugsmas visiems sporto mėgėjams. Po to prasidėjo garsieji superfinalai su Centrinio armijos sporto klubu, kurių teko sužaisti pradedant 82 metais ir baigėsi faktinai 88 metais. Kas liečia Arvydą, tai žvilgsnis Centrinio armijos sporto klubo buvo nepaprastai nukreiptas į nepaprastai. Visi laukė, kada jis baigs vidurinę mokyklą. Mes praleidom gandus, Arvydas rugsėjo mėnesį stoja į Kūno kultūros institutą, o to laiku neėmė į armiją iš 2 institutų, Žemės ūkio akademijos ir iš medicinos instituto. Iš pradžių kažkas ten pasakė mediciną, sakau, baigėtės juoko, žinai. Medikas iš mane, žinai. Tuo laiku buvo atliekamas sekantis užkulisinis darbas. Arvydui buvo sudarytas galimybės pabaigti vidurinę mokyklą ne birželio mėnesį, bet gegužės mėnesį. Gegužės mėnesį vidury jis jau baigė vidurinę mokyklą ir turėjo brandos atestatą. O birželio mėnesį buvo išlaikyti egzaminai ir buvo priimtas į Žemės ūkio akademiją. Ir tuo būdu tapo netikėtai studentas per anksti. Bet tai buvo staigmena ten ir niekas, įstatymo jau niekas nebegali nieko pakeisti. Ot galiu jums atskleisti tokią paslaptį, kaip buvo, reiškia, išsaugotas Arvydas dėl mūsų komandos, dėl Lietuvos. Ir gėdos būdavo visokių, žinai, visokių dalykų. Nu. Dekanas Vainauskas, toks geras žmogus, žinai, suprasdavo, kad koks iš mane, žinai, studentas, nu ką aš ten, nėra to laiko, nei mokytis, ten, žinai, nei sėdėti, nei kažkaip, nu, nežinau kažkaip. Nu. Tai būdavas, kas susitarė su dėstytoju, žinai, nuneši knygelę, pasirašo, išeini paraudę, žinai. O ką daryti, žinai, reikia surinkti parašus. Nu. Все годы каждая поездка в Каунас была для нас событие, в общем-то. Собирались как на бой. Основная конкуренция была Литва. В баскетбольном мире всегда это было событие. Когда, в общем-то, или Каунас к нам приезжал, или мы туда приезжали. Это был как бы маленький баскетбольный праздник. Не то, что очень близко, но мы были хорошие приятели. Никакой вражды, там это некоторые слухи там были, что вот враждовали.
Я честно говорю, что никогда такого не было. Просто обычные приятельские отношения. Darbas toks, kaip sakyti, žinai, tas sportas tuo momentu, ten turi pasidaryti priešai, žinai, ten tas 2 valandas. Aišku, aš ten pirmie ar 2 metus ten griuvinėjau, supranti, nuo žemės neatsikeldavo, kad ten toks buvau, bet, žinai, iš tų griuvimų dar kokius 4, žinai, ir suvaidini, žinai, tai visiems iškart kaip čia tokius kriaučia, žinai, mažiuką tipą turbūt. Pergalė. Ir greitesnis, ir stipresnis tąsyk buvo mūsų Žalgiris. Tais neužmirštamais 1985-aisiais. Treti, 4, 5, 6, 7 metai, 8. 6 metus vyko šita kova, kuri, aišku, kėlė didelį susidomėjimą. Ir aš manau, kad ta kova įrodė, kad maža tauta, turint savo eilėse tokį milžiną kaip Arvydas, turinti didelę dvasią, gali siekti tokių pergalių. Tai buvo gal turbūt ir atgimimo pradžia. Arvydai, tikslus tavo amžius. Šiandien. Man 32 metai be 4 mėnesių. Labą vakarą, gerbėmiai sporto mėgėjai. Manau, šiandien gražiu ir puikiu krepšinio spektakliu baigsis 54-ojo šalies krepšinio čempionato maratonas. Trečiasis superfinalas. Kelintais metais buvo kurti? Kelintais metais šiandien vyksta. 6 ar 7? Jeigu paslysi 7. Turi su šalies laimiau. O, galima sakyti. Sabonis. 2 taškai. 40. Sveikas, kaip gyvenimas? Šiandien čia turim senų žalgiriečių tokį suėjimą. Visi žaidė aukštesni kaip 2 metrai. Sabonio dar vienas metimas. Ir sunerimęs Jurijus Selikovas. Biškai kakutis jau vis tiek tai svilės, ką? 20 taškų girdėjau 2 liko. 30 sekundžių pirmame kėlinyje. Taip paslaptingas šis žaidimas. Bet kauniečiai sėkmingai pradėjo antrąjį kėlinį ir dabar Kurtinaitis. Čia stogavai kurti? Ar bauda? 39, bet kauniečiai sėkmingai pradėjo antrąjį kėlinį ir dabar Krapikas po krepšį nepamatė jo Chomičius, Jovaiša, Sabonis su kamoliu, atsimušė Goborovai, bet sugeba. Bet Zada, tu čia toks lieknas buvai? Strojnas, be vaikų, jaunas, nevedęs. Rezultatus. Sabonis. Senai mes nematėme tokio Arvydo Sabonio metimo. Bet Sabas kovoja, žiauriai. Sabai, tu geriausiai kovoja. Oi, kaip matai, kaip pribėgo. Nuo žemės faktinis. Čia nuo mano reikimo bangos matėjai, ten pastūmė. Pergalė 54-ame čempionate. Na, žinau, kaip džiaugiatės jūs, gerbėmiai sporto mėgėjai, visi Respublikos
turbūt gyventojai ir ypač tie, kurie myli šį puikų žaidimą. Paskutinės sekundės aidi sirena, taigi su puikia pergalė gerbimiai sporto mėgėjai. 93-83 rungtynes laimėjo žalgiriečiai, kurie trečią kartą iš eilės tapo šalies čempionais. Kągi, dar truputėlį pasidžiaukime. Nu ką, puikiai, ką? Дорогие товарищи, по итогам 54-го чемпионата Советского Союза по баскетболу среди мужских команд высшей лиги звание чемпиона Советского Союза 1987 года завоевала команда «Жальгирис», город Каунас. Лучший игрок чемпионата страны Арвидас Сабонис. Лучший центровой чемпионата Арвидас Сабонис. Geri laikai buvo, toks azartas, žinai. Tai būdavo toks, žinai, piktis kaip sportinis piktis, žinai. Visada, žinai, caskas, o čia, žinai, kodėl mes Žalgiris negalim, žinai. Ir tik dėl to pykdavai, kad reikia jiem įkrės, supranti, tam caskai, supranti. Aišku, motyvai dar ir politiniai galbūt buvo viduj tokie, kaip sakyt, nu, Krasnaja armija, всех сильней, supranti, čia kažkokie žali užjojo, supranti, nada, pridėjo ir išvažiavo. Salut! Nu stai škietuką. This season, much of the center talk is about a 31-year-old rookie from Lithuania, Arvydas Sabonis. He began this season coming off the Blazers bench, playing roughly half each game, but often showed flashes of the scoring and passing brilliance that made him Lithuania's greatest sports hero. Arvydas inherited the starting job in early March, immediately helping the Blazers to a 13-1 record, and at one point, earning himself Player of the Week honors. All along, his impact goes well beyond his stats. Where he's helped us is our offense is more fluid. We move better without the ball. The other players know we can throw it inside and get kickouts outside, and when he's outside, they got more room to operate. I think he's one of those unique guys who genuinely helps other players to play better, and there aren't a lot of guys who can do that. Čia visai kitas stilius, supranti, čia daugiau individualiai viskas. Bet pavyzdžiui, kaip
padarai komandinį derinį, daleiskim, gaunasi, kur visi palaiko kamuolį, supranti, ir paskiau laisvas įmeti, visą salę kažkodėl daug daugiau ploja, negu vienas atsivaręs įmeta, supranti. Nes yra, sakau, komandinio žaidimo grožis visai kitas. Aišku, vienas ant vieno apžaidį irgi gražu, bet kai visi jungti, tada kitas visai reginys. Nežinau, man tai patinka, supranti, pasą duoti. Yra paprasti pigus, žinai, 2 taškai, kur nereikia ten gimdyti jų, žinai. Tik reikia įkirti, žinai, kartais. Arba užtvarėlę prabėgdant pastatyti ir paprastas toksai krepšinis, žinai, be jokių ten tų derinių, kad ten... Bet tai tam turi būti, aš kiek suprantu, tai turi būti ne tai, kad komanda susirinko ir per metus jau jie visi žaidžia, supranti, vien supranti, čia turi praeiti vis tiek kokie 2-3 metai kartu, jeigu žaidi tada vienas kitą supranti, nebereikia jau rėkti, kaip sakyti, ten užėjai, ar tenai, jau tik akytėm, pasižiūri tik ir viskas aišku. Ta koja skauda, ar ne? Jeigu įdėjęs, tai skauda. Aš vaikiškai tikėjau, naiviai tikėjau. Taigi visi jau buvo palaidoję. Išeini iš tos ligoninės, susitinki, tai visi kaip jis vaikščios, būdavo tik tokios kalbos, kaip jis šlūkčios, kaip jis galės pajėgs vaikščioti. O apie žaidimą taigi nieks negalvojo jau. Buvo 100% jis nurašytas nuo aikštelės. Ir jis atgulėdamas, pajokaujam, pakalbam viską. Mamytė, aš greitai žaisiu, eisiu į aikštelę, pradėsiu trinti. Sakau, tikrai, Arvydai, žaisi. Nebuvo minties, kad čia, žinai, jau viskas. Po pirmo karto iš vis ne, po antro karto irgi tais laiptais velnės, supranti, pagriauštas tas 4 laiptukas, žinai. Jau supranti, koja didelį yra laiptukai, nėra, supranti, kad aš galiu pilną koją padaryti. Aš kažkiek pastatau, kažkiek tai lieka. Ir dar buvo, žinai, pagriauštas, nu, kaip sakyt, nutrupėjęs turbūt. Lipau, dėjau koją, supranti. Ir, žinai, slidau ir būčiau, žinai, slydęs ir nugriuvęs, kaip dabar pastovi, jeigu kas kur pastumė, aš ir griūnu, žinai, ten be jokių tų. Tada kažkaip atrodė, dar, žinai, dar atsistosiu, žinai, dar visą jėgą ant to, žinai, dar už to, kaip sakyt, laikiklio, dar ten trauktis ir visą jėgą, žodžiu, ant tos kojas, žinai, tai trūko net, kaip sakyt, oda, žinai, ir pradėjo tokiais kaip fontaniukais, tokiais kraujas. Pamačiau, žinai, tai iš išgaščio, žinai, užbėgo 4 aukštą dar, žinai, nes 4 aukštą, atrodo, gyvenau. Ir ką, koja ištino, žinai, kai kaladė, ledų, žinai, uždėjom, ant pagalvių padėjom, žinai, kad aukštai būtų nutekėjimas ir nieko ten neaišku, žinai. Tas daktaras, kur su manim buvo, supranti, Jasikevičius, atlikė, kad ten pačiupinė nieko nesimato, supranti. Ir viskas, ką, miego, žinai, vėl baimė, vėl iš karto miegas. Ryte prabundu, žinai, koja jau, kaip sakyt, neištinus nieko, tai pas net paėmiau, žinai, pažiūrėjau. Ir vienoje vietoje, žinai, dečvinėjo, tik vienoje vietoje sueina. Viskas, daktarui, sakau, sekas kambarys, sakau, skambik. Sakau, daktarui Vitkui Dagų Galandą, peiliukų, sakau. Aš, sakau, pasiruošęs.
Нет сегодня в составе тех, на которых последние годы традиционно строила сборная игру в нападении – Владимира Ткаченко и Арвидаса Сабониса. Именно на их дуэль шли смотреть болельщики 5 сезонов подряд во время суперфиналов чемпионата страны между ЦСКА и Жальгирисом. Помните? Мы играли в течение 10 лет, строили свою тактику на этих гигантах. У нас было 3 самых мощных центра в мире. Сабонис, Белостенный и Ткаченко. Выше их никого не было. Мало того, что они высокие, они классные игроки, мощные, большие, сильные. Они делали главное дело. Они брали щит, они забивали больше всего результат, они возглавляли контратаку первой передачи. Словом, они создавали игру. Такой, как Сабонис, ведь он и в Жальгирисе, и в ЦСКА практически он все крыл, как вратарь в футболе. Все проходы, которые кто-то делал, Сабонис подстраховывал все. После удачно проведенных операций Сабонис уже начал ходить. Теперь идет частичная реабилитация. Вместе с тренером по общей физической подготовке Косаускасом Арвидас ведет борьбу с недугом, точнее с собой. Главное не потерять с таким трудом накопленную энергию, не набрать лишний вес. Ему только 23, и за время невзгод великан подрос еще до 2 метров 25 сантиметров. Сабонис ощущает, что сборная нуждается в нем именно сейчас, сегодня. Понимая это, он борется с болью, с приходящим иногда отчаянием. Его подстегивает желание вновь стать первым, успеть к Олимпиаде. Мы сейчас покажем пленку, как он проводит время в Соединенных Штатах Америки, куда его пригласили в клуб «Портленд». Как ваше мнение вообще о Сабонисе вот сегодня? Ну, вы знаете, я, в общем-то, Сабониса уже не видел пару месяцев. 2 месяца мы не общались с ним. У нас был суровый разговор в Каунасе перед его отъездом в Соединенные Штаты, перед тем, как, значит, решался этот вопрос. Я знаю, что Сабонис, в общем, сам проявляет не очень большую активность, чтобы восстановиться в кратчайший срок. Special guest on Blazer Sports Talk Special Edition tonight is Arvydas Sabonis. With him, his interpreter and confidant, Dr. Vitkus. Yes, quick question for Arvydas. Go ahead. Which is personally more important to him,
to play for the Soviet Union in the Olympics and possibly win a gold medal, or to play and perform well in the NBA? Thank you. Geriausia būtų tai ir tą. Reiškia, ir žaisti už NBA, ir prieš tai pasimti auksą. Would you ever consider becoming a U.S. citizen? Thank you. Kaip čia pasakė, kad tapti ar netapti, reiškia, amerikiečių, tai vis tiek gimęs aš esu lietuvis ir, reiškia, noriu likti visam gyvenimui lietuviu ir aš liksiu lietuviu. Labas vakaras, gerbiami sporto mėgėjai. Vos ne visą savaitę valstybinio televizijos ir radio komiteto sporto redakcijos žurnalistai telefonu atsakinėjo į klausimą, kokiegi Arvydo Sabonio sveikatos būklė, ką jis veikia dabar, ar jis žais Seulo olimpinėse žaidynėse. Nežinau, dabar pagal viską, kaip aš dabar esu, žais negaliu ir yra neįmanoma, kadangi koja yra nepilnai statyta, nes trūksta, kaip sakant, to kampo, kuris turi. Žodžiu, žais negaliu ir nežaisiu, tikrai. Bet tokia trauka, žinai, ir ta baimė, kad antrą olimpiadą iš eilės supranti ir nuplauks ir galbūt daugiau niekas, žinai, nors galvoju, kaip nors nuvažiuoti, supranti. Pasižiūrėti, kokiu galvoju reikia važiuoti, žinai, namo, važiuoti pas Gomis ir prašyti, kad kokiu paimtų turistų, žinai, nors keliom dienom ten pažiūrėti, kas čia ta olimpiada, supranti, nes toks yra, kaip sakyti, turbūt sportininko ir tokios lubos, supranti, sudalyvauti olimpiadai, pamatyti, kas tas yra olimpinis, tas visas daiktas, supranti. Kaip nežaisi, žinai, po 1,5 metų nieko neveikimo, tai pats pagalvok, koks, žinai, kokia jėga, kaip traukia, žinai, tą krepšinį, supranti. Plius dar įsivaizduoju, likimą, supranti, traukia medalius. Tai. Pavardė? Sabonis. Pravardė? Savas. Gimimo metai? 64. Plaukų spalva? Ką žinau, žiūrėk, kaip žuvis šokinėja. Ką žinau, kaštonas. Ūgis? Ūgis 2,18. Svoris? Nėra svarstyklių. Išsilavinimas? Išvarytas. Iš kur? Žemės ūkio akademijos. Vaikų skaičius? 4. Horoskopas? Horoskopas tai ženklas, šaulys. Mėgstamiausias kompozitorius? Čiurlionis. Mėgstamiausia knyga? Čia turiu pasakyti tokią, kur Trys muškietininkai kažkada gyvenime. Kažkodėl tai skaičiau. Paskiau erškiečių paukščiai. Kažkodėl irgi patiko. Batų išmėra? 52. Šalis, kuri labiausiai patinka? Iš L raidės. Mėgstamiausias valgis? Iš C raidės. Cepelinai. Gėrimas? Gėrimas iš V raidės. Vynas? Vodka? Vaisių sultis. Žuvis? Žuvis lydeka patinka. Instrumentas?
Kamuolys. Moters savybė. Gera mama. Nors jei kaip, dabar turbūt kaip žienuotojai. Galbūt. Bet jeigu kaip buvau anksčiau, daleiskim, nevedęs, tai sakysim, kuri neįsivaizdina. Sava. Pavardė. Sabonis. Pravardė. Savas. Gimimo metai. 64. Geriausia moters savybė. Gera mama. Nors jei kaip, dabar turbūt kaip žienuotojai. Galbūt. Bet jeigu kaip buvau anksčiau, daleiskim, nevedęs, tai sakysim, kuri neįsivaizdina. Čia yra likimas vis tiek, nes aš labai tikiu likimu, nes aš anksčiau krepšinio nei nesidomėjau, žinojau, kad yra krepšinis, žinojau, kad yra Sabonis, Kurtinaitis, Chomičius, ten visi, aš žinojau, bet aš buvau, sakau, aš surišta buvau su menu, man visiškai, mano buvo visai kita sfera, visiškai, aš nesidomėjau tuo. Ir gavosi taip, kad aš buvau ten ta misija išrinkta ir gavosi taip, kadangi jinai buvo pirma, tai ją visur kišo, visur sveikinti visus reikėjo, visiems šypsotis reikėjo. Sveikinu gausius mūsų žiūrovus, susirinkusius Vilniaus sporto rūmuose, stebėti konkurso Miss Lietuva 89 finalą. Labas vakaras. Esu Ingrida Mikelionytė. Man 18 metų, Vilnietė. Šiuo metu aš filmuojuosi Lietuvos ir Maskvos Gorkio kino studijose. O jums linkiu gero vakaro. Ačiū. Prieš metus šioje salėje audringais plojimais buvo pasveikinta Miss
Vilnius. Jie tapo Ingrida Mikelionytė. Antrasis mano klausimas. Jeigu nebūsite išrinkta Miss Lietuva 89, ar varžysite ateityje dėl šios karūnos? Ateityje nesivaržysiu dėl šios karūnos. Užtenka, jau man antras konkursas. Toliau aš noriu mokytis. Noriu būti gera motina ir daugiau. To ir linkime. Ačiū. Tada prasidėjo visokie aktoriniai jau svajojimai, jau visai kita linkme. Oi, Tyliau, nebepyk ant manęs. Už ką aš turiu pykti? Tai aš maniau, kad tu ir tavo tėvai mane baisiausiai keitė. Ką tu? Mama tuoj pat viską pamiršo. Dar! Karnitašė! Tyliau! Aukščiau! Bepročiai! Tyliau! Aukščiau! Koks tu bjaurus. Eisiu. Manęs turbūt namiškiai ieško. Aš jau nebegaliu daugiau. Aš buvau ten mis išrinkta ir gavosi taip, kadangi jinai buvo pirma, tai ją visur kišo, visur sveikinti visus reikėjo, visiems šypsotis reikėjo. Ir aš važiavau juos sveikinti į Kauną, medalius jam įteikti, kalbėti. Tai mes su juos susipažinom. O jis kaip tik tada jis buvo po traumos, jisai nežaidė. Ir mes dar taip pajuokavo, jisai, nes, aišku, visi laikraščiai išspausdino, kad jaučia ženė. Pajuokavo, kad vis tiek mes susitiksim ir tu būsi mano žmona. Nu, taip ir mes viskui, manęs, aišku, neleido niekur su juo važiuoti kartu, niekur, nes mes buvom ten, kaip turėjau atsakingą moteriškę, kuri manim rūpinosi ir aš niekur su juo. Ir mes taip išsiskyrėme, tardavęs, aš vis tiek tave susirasiu. Ir praėjo gal pusę metų, lapkričio 4 buvo. Jie skrido po Seulo, kai jie laimėjo aukso medalius. Ir jie buvo tai dieną pas Gorbačiovą priėmime. O aš būtent tada skridau iš Dušanbe į Lietuvą. Ir visą laiką man nupirdavo tiesioginį per Taškentą į Vilnių tiesioginį bilietą. O tada man nupirko iki Maskvos, o toliau kaip tu nori skristi. O iš Maskvos aš neturėjau bilieto. Aišku, mūsų briedžiai jau skrido su savo lėktuvu ir viską. Ir Nardas mane pamatė oro uoste ir pasakė, šį kartą jau su manim tu kalbėsi, nereikės nosies riesti. Ir man pasiėmė mane į lėktuvę. Bet taip įdomiai mūsų buvo bendravimas, nes jis taip iš toli mane visą kelią lėktuvą į mane žiūrėjo. Taip, nes taip nelabai aš prisileidau, jis gal kitaip tikėjosi, kaip visų reakcijos, visų moteriškių, kokias anksčiau būdavo su juo. O aš vis tiek jauna, aš nieko praras neturėjau ir nieko, net jokių minčių man nebuvo. Tas Sabonis ar ten dar kažkas. Tai. Ir paskui prasidėjo telefonas skambučiai. Vilnius Kaunas pasidarė nebe didelis atstumas. Štai ir automobilio kortežas atvažiavo į Rotušės aikštę. Visiems smalsuoliams labai gerai aišku, kad atvažiavo Lietuvos grožio karalienė Miss Vilnietė Ingrida Mikelionytė ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis. Mašinos šiaip netaip įvažiavo, tačiau kaip reikės jaunajam atidaryti duris, kaip išlaipinti jaunąją, tikrai neaišku, nes minia didžiulį ir visi nori iš kuo arčiau pažiūrėti į neįprastą
Taip, man atrodo, galima pasakyti šiems kauniečiams jaunavedžių porą. To Kaunas dar nematė. Nematė šitiek smalsuolių, o štai ir Arvydas. Daug kartų Arvydui teko bėgti nuo krepšinio aistruolių. Šį kartą neturi kur pabėgti, bet prašyti reikia, kad, mielieji, leiskite eiti į Santuokų rūmus. O štai ir Ingrida Mikelionytė, grožių karalienė, Miss Vilnietė 88 ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis. Senoji Rotušė, Kauno Santuokų rūmai, Lietuvos grožių karalienė Miss Vilnietė 88 ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis įžengia į baltąją gulbę Kauno senąją Rotušę, Santuokų rūmus. 1990-aisiais čia Kauno Santuokos rūmuose užregistruota 1156 numeriu. Gerbiamasis Arvydai Saboni, ar jūs sutinkate vesti Ingridą Mikelionytę? Ar jūsų sprendimas tvirtas ir gerai apgalvotas? Gerbiamoji Ingrida Mikelionytė, ar jūs sutinkate tekėti už Arvydo Sabonio? Kurią pavardę pasirenkate registruojant santuoką? Man tikrai buvo atviri keliai, aš galėjau laisvai studijuoti ir aš labai džiaugiausi. Ir aš, aišku, būčiau turėjus gyventi Maskvoje. O tai automatiškai aš turėjau rinkti. O tuo momentu aš, aišku, kai kiekviena mergaitė įsimyli, buvo pirma meilė, buvo viskas taip gražu, kad nieko nenorėjai galvoti, norėjai būti kartu. O gal dar ir taip būtų buvę kažkas, gal ir būčiau toliau mokinusi, įstojusi, bet Arvydas pasirašė kontraktą į Ispaniją. Ir mes, aišku, mes svajojame, kaip ir visi turėjo ir apsiženyti, ir išvažiuoti, ir viską. Bet jis taip staigiai pasirašė, aš dar kaip tik filmavausi Lietuvos kino studijoje. Dar turėjau pabaigti filmą ir aš net negalėjau su juo kartu išvažiuoti. Tai jau net nebuvo toliau net kalba apie dar kokį nors stojimą mokintis toliau. Ir jisai padarė, reikėjo paprasčiausiai rinktis. O mes pagalvojom, kad mes gal galėsime iškęsti, tai vienas be kito, bet prabuvo mėnesį laiko, aš prabuvau visą rugpjūtį, dar filmavausi Lietuvoje. Ir jis jau, kai grįžo rugsėjo manęs pasimti, jau net nėjo šneka apie nieką, kad ar toliau mokintis, ar ką, mes išvažiavome. Sí, muy bonito ciudad, gente bonita y yo contento, sí. ¿Y vamos a ganar la liga? Es que yo soy de Valladolid. Solo pensamos ahora, no queremos. Sí. ¿Tu canasta más difícil fue la de dejar tu tierra para venir aquí? Sí, es muy difícil, ¿no? Ahora todo bien, yo contento. Sí. Sí. ¿Y te gusta este Belén? Sí, bonita. Primera vez aquí en esto. ¿Tienes el corazón tan grande como las manos? Porque, bueno, ¿qué más? No sé. Grande, yo sé que está grande. Y bonita. Así. ¿Y te dejarán los reyes muchos regalos en los zapatos? Porque Mucho, no será por falta porque grandes.
despacio. Bueno, pues feliz año nuevo y que os vaya muy bien. Y, lo paséis muy bien, y ganemos la liga. Vamos a dar un paseíto. Visus sveikinu su šventom kalėdom. ¿Cómo te gusta que te llamen? Sabas. ¿Qué te sugieren? Patria. Lituania. España. España. Baloncesto. Vale. Familia. Familia que tengo ahora toda y que va a crecer más que ya. Amistad. Amistad. Amigo. Bueno, mío. Dinero. Dinero para vivir, para gastar. ¿Cuál es tu mejor virtud? Virtud, ¿Qué es lo que más te gusta de ti? no lo sé. ¿Y el peor defecto? Peor, nervioso. ¿Y qué es lo que más te gusta de los demás? ¿Cuál es la virtud que más te gusta de los demás? Amistad, ¿Y la que menos? menos mentiro, no sé cómo. Mentirosos. ¿Tu momento más alegre? Primer hijo que nació. Háblanos algo de tu país, del que eres un enamorado. ¿Qué recuerdas de tu infancia? ¿Cómo es tu país? Háblanos algo. Como pequeñito, casi no se ve el mapa, pero para mí muy bonito y es mi tierra. Total, decimos, es que es mucho bosque, mucho verde, ¿sabes? Muchos lagos, ríos, hay mar, Báltico al lado, sí. A través de los medios de comunicación conocemos mucho de Sabonis como deportista, pero poco de Sabonis como persona. O sea, imaginamos que tú, como cualquier persona, tienes sueños, tienes aficiones. Háblanos algo de eso. Sueños, ¿sabes? Sueños estaban antes, que decimos, para tener su país libre, después de tantos años que estaba, decir, ocupada y ahora ya está, pero ahora otros problemas empiezan, ¿sabes? De económica, de todo, de, decimos, gente tanto años estar en, ¿sabes? Prohibido muchas cosas y ahora, como decir, libertad y democracia, algunos entienden bien, algunos mal, ¿sabes? Y muchos problemas hay.
En el Real Madrid has jugado esta temporada, ¿te has encontrado a gusto en el club? ¿Te imaginabas que era el club como lo has vivido? Sí, como yo, ¿sabes? Real Madrid gran club, ya es de pequeño, ¿sabes? Y cuando llegó aquí, en general, todo como esperaba. Hay algunas cosas, ¿sabes? Que mal, algunas bien, pero eso, ¿sabes? Llegaste a España en 1989 para jugar en el Fórum. ¿Supuso un cambio muy fuerte en tu vida? ¿Cómo te adaptaste en España? Yo creo que España, país que no necesitas mucho tiempo para adaptarse. Primero por lengua, que yo creo, no sé, para mí no ha sido difícil. Luego que gente muy buena, maravillosa, ¿sabes? Que decimos ayuda a ti, no a ti tira por, ¿sabes cómo decir? Tú algo dices, decimos todos ayuda. Todavía no hablas bien, decimos, pero todos ayudando, entendiendo que sí, ¿sabes? Y así, no sé, total, general de vivir, como ya viajaba yo tantos años, ¿sabes? No, ¿cómo decir? En España estaba, ya no sé, o 30 veces, ¿sabes? No encontró algo que ya no le he visto algo, ¿sabes? En tu vida deportiva, Sabonis, ¿te queda algún objetivo por conseguir y el no haber jugado en la NBA supone una frustración para ti? No, ya estoy, como decir, de esto tranquilo, que mala suerte, ¿sabes? No puedes todo tener, algo tienes que dejar, ¿sabes? Decimos así, tenía su tiempo cuando podía jugar, cuando tenía 17 años, ¿sabes? Pero estaba otras cosas en política y todo, nada. Luego otra vez, y luego cuando ya falló mi pie, ahora, ¿sabes? Ir solo para, no sé, no avanzará, es posible. Y para más conseguir, decimos aquí, aparte de NBA, no sé, Liga Europea alguna, y claro, y campeón de Lituania, porque no tengo todavía. Džiaugsmo daug buvo. Pirmą kartą, žinai, istoriją ir dalyvavom, žinai. Ta bronza, žinai, ir vėl matai, supranti, vėl likimas rusai suvedęs, tai turi būti, supranti, kad kryžminė ugnis ten. Kaip išėjo dėl 3 vietos, tai jie jau kai gavo tų chorvatų, žinai, tokie tašės velka, žinai, žemė tokie grįžta. Mes tokie, nu ką, gavot, vėl ant mūsų šokot. Tie tokie įsigandę, jau matosi, kad jau, žinai, bus jau. Sakai, dar daugiau, žinai, energijos susirado, pykčio tokio, žinai.
galima sakyti, kulminacija pasiekė Europos čempionatas, nepaprasto staklumo finalas. Marčiulionis, Sabonis, po krepšių ir kas atkovos kamuolį Šarūnas Marčiulionis. Na, greičiau. Pavyksta kontrataka ir Chomičius. Valdemaras Chomičius pelno 3 taškus, vėl lieka 4 taškai. Tai matote, kaip pasiaukojančiai žaidžia mūsų vyrai. Marčiulionis su kamuoliu. Meta Karnišovui. Ir kasgi baudžiamas? Žiūrėkite šį momentą. Visas savo jėgas, visas savo galimybės, ką galėjo, atidavė Arvydas. Marčiulionis, ar taip jie meta, lieka 4 taškai. Na, matote patys. Ir dar mūsų komanda, matote, baudžiama techninė pražanga. Marčiulionis rodo, kad išeiti lauk iš aikštelės, kasgi dabar bus, negi tai bus iš tikrųjų. Ne, visi gal mūsų vyrai tęs rungtynę, žiūrėsime, kaip viskas klostysis toliau. Nedaug buvo kalbama čia apie ekipos žaidimus, aš nenorėjau sakyti anksčiau, visi žurnalistai šnekėjo, kad neduos Lietuvos rinktinei laimėti Europos čempionato. Ir visi itin džiaugiasi. Lietuva, kuri, kaip sakė, šiandien ir Italijos žurnalistai, ir graikai, ir Kipras, kas nori žurnalistai, daug tikrai priėjo prie mūsų, sakė, kad tikrai mūsų komanda, kuri vienintelė nedalyvauja Kipros kažkokiuose žaidimuose. Neina mūsų vyrai į aikštę. Kasgi bus toliau, sustojo visi žiūrovai. Džordževičius su Marčiulioniu. Divasas prie Marčiulionio. Na, įkalbės mūsų vyrus eiti žaisti toliau. Eina vis tik Lietuvos rinktinė rungtyniauti toliau. 89-83, 2 minutės 20 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Marčiulionis su kamuoliu. Lukminui atiduotas kamuolys. Netaiklus Lukmino metimas. Paspalis atkovoja kamuolį Džordžiui. Taigi pergalę Europos čempionate iškovoja Jugoslavijos rinktinė 96-90 jie nugali Lietuvos rinktinę, mūsų rinktinę. Na, pačių geriausių žodžių šiandien nusipelnė, kaip ir visą čempionatą, mūsų krepšininkai. Antroji vieta, tai išties fantastiškas, puikus rezultatas. Apdovanojami mūsų krepšininkai. Na, kas sėdėjo čia Atėnuose, kai pasakoma Lietuva, visi atsistoja. Štai šaunūs mūsų vyrai jūsų ekranuose. Matote, kas darosi salėje, visi ploja Lietuvos rinktinei. Dėkoja mūsų vyrai publikai tikrai taip šiltai palaikiusiai. Didžiulė šventė, aš manau, Lietuvoje, kad tokia maža valstybė laimėtų sidabrą ir laimėtų
šitaip mylima publikos, tai būna tikrai labai ir labai retai. Tuo didesnis džiaugsmas mums. Nežinau, kiti kaip galvojo, žinai, bet aš toks visada, kaip sakyt, reikėjo 4 vietos, kad pakliūti olimpiadą, žinai. Galvoju, 4 vietą. Paimsim jėgą, žinai. Ras jau, supranti, galima daugiau. Dėl 3-4 klausimas bus gerai, čikt. Supranti, pirmą, antrą finalę sėdim. Irgi toks, žinai. Gaila, kad taip gavosi, žinai. Būtų, supranti, 3 kart dalyvavę Europoje, 3 kart. Nieko nepadarysi. Kas čia yra? O kas čia yra, žinai parodyti? Ingrida, kaip sakyt, matėsi ir dabar, aišku, matosi, kad myli vaikų, žinai, ir sakė, gerai būtų turėtume daug, aš irgi toks, kaip sakyt, kodėlgi ne. 1, 2, paskiau pabuvom biški, vis tiek, sako, mergaitės reikia, žinai, reikia, bandom, pabandėm, nėra. Dar kartą. Ir kažkaip aš buvau labai anksčiau nusistačius prieš tą, kad skaičiau, kad vyram nėra ko žiūrėti, nėra ko matyti tų skausmų tokia, bet nežinau, dabar 3 vaiką aš gimdžiau su juo ir visom patarčiau ir nežinau. Didesnio turbūt kaifo malonumų ir nėra, kai yra šalia vyras. Taip išėjo, žinai, kad toj pačioj palatoj, kur guli ten pat, žinai, toj pačioj lovoj ten ir gimdai, niekas ten niekur nevežioja, žinai. Tai aš, kai nuvežiau, sėdėjau savo ten, kalbame, žinai, viską ir maždaug kai atėjo, ką laikas jau, žinai. Žiūriu, kad ten ruošiasi, žinai, aš toksai skaičiau laikraštį ir taip galvoju, jau eisiu, žinai. Atsikeliu, žinai, tą daktarę, kur tu eini? Ardas kaip už durų, sako, kaip tai už durų, sako, tavo vieta čia prie žmonos, o jis toksai. O kur man, sakau, stuo ten, aš gerai, žinai, jaučiu, kad atsistoju, žinai, ir pastovėjau, kaip sakyti. Good boy. Como que tiene miedo. Ay, qué lindo. Oh. Agárralo bien, así. Lo veo. Sūnus, visą komandą.
ten nelimpa prie grotelių. O čia daug reikia puršt ar čiučiut? Nedaug, tik čiučiut, o papurškia ir viskas. Keist. Ką žiūriu, tėtukai? Ko man nesidžiaug, supranti, šeima didelė, vaikai sveiki, ačiū Dievui, žmona, visi nesipykstam, draugiškai gyvenam, žinai, ką žinau, ko daugiau reikia praktiškai gyveni dėl vaikų, dėl ateities pradedi gyventi. Kaip sakyti, reikia, kaip ir visi tėvai turbūt stengiasi vaikams suteikti kažkokias sąlygas, viską paruošti juos. Taip ir aš lygiai taip pat suprantu. Kramtyk. O tu iškart dzingti į vidų. Hey, this is Sabo. Sabo, I'd love to climb you. Can I climb you? Okay. Hey, baby. It's like climbing a tree. Oh. Yeah. All right, here we go. Here's the ball. Here we go. Here she goes. Woo! Sabo, I like you. Thanks, Sabo. You okay? Mes prie Nemuno užaugę, mylim savo miestą Kauną. Jeigu niekas neužpys, Kaunas Lietuvos širdis. Žemyn upė, tokia valtis palengva. Žemyn upė. Mes galvokim, kas mes esam ir kur mes žaidžiam. Mes šitas nykštukas, Lietuvėlė, 3 milijonai gyventojų, žaidžiam olimpinėse žaidynėse. Kai tokios valstybės, aš kartoju, kaip Ispanija, Vokietija, Prancūzija, Italija, Rusija, nėra jų ten, o Lietuva yra. O jau šito užtenka. Šiuose olimpinėse žaidynėse Arvydas Sabonis yra daugiau nei pusė komandos, galima turbūt sakyti taip. Jis rungtyniauja beveik visą laiką be keitimo. Svarbiausiai padėti viens kitam puolime mūsų puolėjams. Sabonis. Arvydas Sabonis, nesulaikomas šiandien Sabonis. Trečiasis vidurio puolėjo taiklus tritaškis metimas. Laimiai pavyksta mūsiškiams išlaikyti kamuolį. Sabonis ir vėl kablys ir vėl 2 taškai. Paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Sabonis, 2 taškai bauda. 2 taškai ir tai jau yra pergalė. Antrosiose olimpinėse žaidynėse iš eilės Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė iškovoja bronzos medalius. Taip
fantastiškas tikrai rezultatas. Džiaugiamės čia Atlantoje, džiaugiamės pavyko antrose žaidynėse iš eilės iškovoti bronzą. Ir pavyko pagaliau čia laimėti mums medalį. Olimpinės žaidynės yra vertos pasiaukojimo ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė nusipelno pačių geriausių žodžių ir komandos treneriai taip pat, ir žaidėjai, visi. Džiaukimės, kad juos turime ir mylėkime juos. 80-74 finalinės rungtynes dėl trečiosios vietos laimėjo va štai šie krepšininkai. Lietuva, bronzos medalis. Visa dar drebu, dar nesitikė. Nuo ko drebu? Iš džiaugsmo. Šiandien Arvydas tikrai buvo, kaip pasakyti, svarbiausias ir šauniausias, nors ir labai kaip visada įsiutęs. Kaip tau iš čia atrodė, kaip jaudinai? Aš su juo jaudinuosi kiekvieną metimą, jisai metą aš jaudinuosi, jisai barasi aš jaudinuosi. Visada man tik baisu, kad jis nerėktų ant teisėjų. Arvydas Sabonis. Tautinė juosta ir ąžuolų vainikas Arvydui Saboniui. Negalvoju, gal per anksti ištarė tuos nelemtus žodžius, kad daugiau Lietuvos rinktinėje nežaisti. Juk tu pats supranti, kad be tavęs nėra rinktinės Lietuvoje, nėra tokios komandos. Dėl aš skaitau, yra jaunimas, kur pilnai gali žaisti ir čia nieko neįvyko. Aš paprasčiausiai vieniem ateina galas, kitiem ne. Viskas. Be jo mes nebūtume siekę didelių pergalių. Tai jis buvo, sakyčiau, geriausias centras Europoje. Aš ir dabar šitą sakau. Jis ir dabar yra geriausias centras Europoje. Noriu tiek pasakyti, kad tai visų laikų geriausias Lietuvos krepšininkas. Kas toks bus ateityje, nežinau, man gal neteks matyti. Ir kaip mes vadinam, kad tai yra šimtmečio žaidėjas. Ir daug dievė, kad Lietuva dar sulauktų tokio Arvydo. Svajonė buvo suteikti vaikam galimybę tokią, kurios aš neturėjau. Kaip sakyt, kad jiem nieko netrūktų. Vyksta turnyrai, turime daug vaikų, kurie nori ateiti ir nori sportuoti. Po truputį, kaip sakyt, statomės, plečiamės, kažkada tai turbūt įgyvensim savo svajonės, ką ir norėjom padaryti. Aš kažkaip jaučiu, kad aš vis tiek būsiu prie krepšinio, nes aš daugiau nieko praktiškai nemoku, supranti. Kažkokia tik nebent patarimą, kažką tai nežinau aš. Manogi praktiškai nuo vaikystės, nuo mažiukogi tik kamuolys. Tašė ir kelionės ir viskas. Kartais būna, žinai, kaip ir visur turbūt, kai būna gerai, tai žinai, kažkaip ir gerai. Bet kai būna blogai, tai galvoji, blemba. Būčiau paprastas, supranti, 1,60 m, savo ramiai vaikštai, žinai, niekas tave, žinai, nežiūri, niekas neklausinėja, niekam tu nerūpi, supranti. Ateik čia, alio, Voločka, atbėg, būk geras, palaikyk trupučiuką.